Labai diena. Esame Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centre, grožio studijoje. Aš esu Žaneta Griškevičinė, esu profesijos mokytoja ir šiandieną kartu su pirmo kurso studente Violeta Augulyte atliksime laisvų garbanų sušukavimą merginai skubančiai į pasimatymą, į vakarėlį, kuri neturi laiko nuvykti į kirpyklą ir kuri gali visą tai atlikti savo namuose. Visų pirma, pačioje pradžioje merginai reikia išsitrinkti galvą šampūnų, plaukus kondicionierių tam, kad atsipalaiduotų plaukas, suteiktų daugiau blizgesio, švelnumo, juos sausai išsifenuoti, prieš tai naudoti plaukų putas purinančias ir apsaugą nuo karščio. Pačioje pradžioje mes pasidarome skyrimą su šukom, prasišukuojam šepečių plaukus ir pasidarom vienoje pusėje skyrimą, tam, kad plaukai kristų į vieną pusę. Ir pradėsime sukti garbanas. Garbanas suksime su tiesinimo žnyplėm, tam, kad jos būtų standesnės. Atsiskyrus viršutinę plaukų dalį, prisisegam, tam, kad netrukdytų susukti apatinius mūsų plaukus. Po nedidelę sruogą iš apatinės plaukų dalies atsiskiriam ir pradedame sukti nuo veido link nugaros. Garbana daroma tiesiom žnypliam ir pačios tiesinimo žnyplios jos sukasi pagal garbaną. Šiek tiek galiuko neužsukant, nes norėsime sukurti tokią vėjukišką šukuoseną. Tam, kad galiukas išliktų tiesus, tai galiuko, plaukų galiuko mes nefiksuojame. Ir taip bus susukama taip apatinė plaukų dalis, po to išleidžiama viršutinė plaukų dalis ir taip susukami plaukai bus per visą galvą. Mes norime dabar gauti tą vėjukišką tokią išsisklaidžiusių plaukų šukuoseną, tai plauko galiuką nefiksuojam ir nesukam tam, kad plaukų galai labiau būtų nukritę ir nesukurtų mum labai didelės apimties pačioje perimetro linijoje. Jeigu nori susikurti būtent purinančią perimetro liniją, kad neišryškėtų mūsų tiesi linija, kad susikurtų kuo daugiau apimties plaukuose, tada plaukų galiuką tvirčiau užsukam, jį užlenkiam iki pat galo sukant su žnypliam ir taip, kada išsisklaidys garbanos, susikurs garbana, dėliosis ant garbanos, daugiau susikurs apimties. Kai apatinės galvos dalies plaukus susisukom, viršutinę dalį atsisegėm, taip pat susukami plaukai nuo veido, taip padaromos garbanos. Ir kai baigsim daryti garbanas, mes pradėsime daryti pinimą. Štai mūsų garbanos jau padarytos, paruoštos, šiek tiek leidžiame joms pravėsti, tam, kad šiltas plaukas sušildytas žnyplėm, jisai iššukuotas, jisai greitai išsileidžia, jam reikia šiek tiek po žnyplių leisti atvėsti, kad užsifiksuotų tai, ką mes padarėm. Ir kada jau jaučiam, kad mūsų plaukai pravėsia, tada mes pradedame plaukų pinimą. Mergina pinsis kasą vienoje pusėje, tam, kad plaukai nekristų ant veido, tai pins kasą nuo veido į link nugarinės galvos dalies, pins paprastą iš trijų dalių kasą, atmetinėdama vis trečią sruogą, kaip papildomą sruogą, tam, kad susikurtų gražesnė ir putlesnė pati kasa. Pradedame pinti kaip paprastą kasą, nuo viršutinės plaukų dalies paimama sruoga, jinai pripinama prie tos kasos ir likusi kraštinė trečia kasos dalis yra numetama tam, kad liktų palaidas plaukas. Ir taip susipinsime kasą iki pat beveik vidurio nugarinės dalies, tam, kad užkristų garbanos.
Kasos jos gali ne tik tai būti iš trijų dalių pinamos, kasos gali būti pinamos ir iš trijų dalių kaip išvirkštinė kasa, kasa gali būti ir iš keturių dalių pinama, ir iš penkių. Pačiai susipinti iš trijų, iš keturių, iš penkių nėra taip sunku, bet reikia tiesiog pabandyti kiekvieną kartą vis parepetuojant ir viskas pamažu po truputį gaunasi, nes pirštai pripranta į nugarinę dalį. Dirbti. Aišku, yra lengviau daryti viską kitam negu pačiam sau, bet darant ir pasistengiant, norint, tai tikrai galima sau pačiai susikurti labai gražią ir efektingą šukuoseną. Kasa mūsų supinta, šiek tiek truputėlį pratraukiame pačios kasos pynę, tam, kad kasa truputėlį atrodytų pūstesnė trupučiuką, užfiksuosime kasą laku, truputėlį, labai nedaug lengvos fiksacijos lako ir papuošimui įsiseksime rožytę, tam, kad tamsus plaukai labiau pagyvėtų ir šitas susuktas garbanas prasklaidysim, šukuosenai suteikiant netvarkingų plaukų šukuosenos efektą. Taigi, mūsų šukuosena jau yra baigta. Ačiū už dėmesį ir iki kitų susitikimų.